Vakar pasirodė nauja Life is Strange dalis True Colors ir šiandieną išbandėme, peržiūrėme pirmą chapterį ir antro pradžią. Ką aš galvoju apie žaidimą? Kas man patiko jame? Patinko labai žiauriai gražus žaidimas, gražus apipavidalinimas ir stilistika žaidimas. Spalvos fantastiškai atrodo. Garso takelis žiauriai gražus. Valdymas paprastas, valdyti praktiškai nieko nereikia. Ko man trūko tame žaidime? Trūko daugiau veiksmo. Aš vis pradžiai galvojau, kad bus mažiau veiksmo, bet galvojau, kad paskui įsivažiuosiu ir reikės daugiau ką nors daryti. Bet visą chapterį praėjom, taip mažiau nei minimaliai reikėjo valdyti. Tai vat tas man didžiausias minusas. Žinojau, kad žaidimas yra lėtas, jisai yra toks pagalvojimui, žiūrėjimui, bet vis tiek tikėjausi, kad kažkokiu daugiau quick time events bus, kažko pasirinkimų daugiau, kur aš galėčiau daryti tiesioginį įtaką žaidimui. Puzlių gal įdomesnių daugiau, kad bus, nežinau, trūko man tokio pilnumo žaidime. Dabar toks atrodo jau visiškai kaip žiūri ir praktiškai nieko nedarai. Aš man kartais patinka ir tokie žaidimai, bet aš tikėjausi, kad to daugiau bus visokio valdymo ir interaktyvumo. To labiausiai ir pasigėdau. Ir tikėjausi, kad jis pavirs biškai greitesniu, bet jis irgi nepavirto. Galvo, kad tik pradžiai tokia, bet visą chapterį pirmą peždami to greitumo irgi neatsirado, nei biškai. Suprantu, čia ne šaudyklė, ne lenktynės, bet tiesiog biškelį kadrų pasikeitimo greičiai, nežinau kaip pasakyti. Kartais būna tokias vietas, kai tiesiog tie veikėjai žiūri vienas į kitą, kaip senose rusiškose filmuose, ir nieks nieko nedaro. Per tą rastą jiem ten 5 minutės laiko ten greičiau galėjo perėti. Suprantu, ten nori pavaizduoti emociją, kad pavojinga, kad baisu ir panašiai, bet vis tiek reikia kažkaip greičiau viską daryti, per lietai. Jau tas lietumas netgi per lėtas, aš taip galėčiau pasakyti. Tai galutinis mano įvertinimas, spalvos, apipavidalinimas, stilistika žaidimo, garso takelis, viskas 10/10, o pats gameplay'us ir veiksmo vykimas ar buvimas ar nebuvimas, tai nežinau, 5/10, 4/10. Labai pasigėdau to greitesnio biškelio ir didesnio interaktyvumo. Bendras vertinimas koksai 6/7/10. Tai vat tokia mano nuomonė hybridė apie Life is Strange True Colors, o jeigu norite daugiau pamatyti naujausių ir ne tiek žaidimų tiesioginių streamų, užsukite į mano YouTube kanalą Žb Giedrius. Streamai šiuo metu vyksta kiekvieną dieną, šiaip įprastai savaitgaliais.